labai graži daina. Jo panaudoti akordai D, E, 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 A. Ir priedainį dar rasite BM akordą. Norintiems išmokti groti gitarą, specialiai paruošta 10 savaičių gitaros mokymo programa. Smulkiau nuoroda apačioje. Vienas iš galimų ritmų, kurį mes dabar panaudosime, skambas taip. Galima jį padalinti į dvi dalis. Vienas, du. Ir iš apačios grįžtam nišių. Du kartus. Tada trečią. Tai pavaizduota. Aštuntinės ketvirtinės. Ir kada eilutėje rasite du akordus, pavyzdžiui, antroje eilutėje yra akordas E, E ir A. Tai šitą ritmą mums reikės dalinti dviems akordams, reiškia pirmą ritmą vienas, du, A, antrą ritmų dalis. Jeigu pirmam akordui pilnai sugrojam, jie mato į tris akordus, tai pirmi du akordai yra dalinami. Kai mintimis, pagaujame rūkelį,